Ir vėl susitinkame Vantos lapo laidoje tarp Vantos lapų. Lapai padarė savo darbą, padarėme visą žmogaus vanojimą, pakvietėm garą, prisilietėm Vantos lapelį švelniai prie kūno, sušildėme, pakviesdami garą žemyn, paglostėm, padarėm kompresus ir išmasažavom skaudinančias kūno vietas. Ir žmogus regisi jau išvanotas. Turbūt išpildėm pagrindinį vanojimo tikslą. Primenu, jeigu nepamenat. Tai yra viso kūno sušildymas ir išmasažavimas vantomis ir garu, uždedant atskirus akcentus į atskiras kūno dalis. Va, mes viską padarėme. Tačiau ar iš tikrųjų padarėme viską, ką galėjome padaryti? O žmogus būna visas sušildytas, oda išmirkusi ir mes galime jį maloniai patrinti vantomis. Va štai šita technika, ji buvo labai paplitusi visuomeninėse pirtyse. Turbūt šis malonumas siekia prieš istorinius laikus, kada pirmykštėse pirtyse žmonės tiesiog trynė vienas kitam nugaras. Prašydavo. Ir nuo tų laikų pirtyse yra įprasta paprašyti patrink po nugarą. Nu štai ir pasibandysime. Pasibandysime, ką galima padaryti su šlape išmirkusia beržo vanta žmogaus kūnui. Štai kūnas yra išylęs, visas prakaituotas, šlapias. O mano vantos irgi yra šlapios. Jos yra sunkios. Jeigu aš jomis bandysiu vanoti, padarysiu klaidą, kuri yra gana dažna pirtyse. Mes girdime net per uždarytas galinės duris tokį garsą. Va, tai reiškia, kad jų vanojimas išėjo iš ribų. Su tokia šlapia vanta, ką reikėtų daryti? Reikėtų paprasčiausiai patrinti kūną, pradedant nuo kojų. Pagrindinis dalykas yra pagal kraujotakos kryptį. Dar tiksliau pagal veninės kraujotakos kryptį, tai yra kojos vidinė pusė, judame į viršų, išorinę pusę grįžtame atgal ir nepamirštame pado. Va, tai visa gudrybė. Iš tikrųjų, tai šita technika ne tik maloni, bet ir padeda taupyti muilą, kadangi po šito jokio dušo želė nereikia ir muilą galite pamiršti. Tiesiog nusiplausite kūną vandeniu švariu ir tiek.